Pasižiūrėjus iš pirmo žvilgsnio, visi esame truputį panašūs. Skubame, planuojame, siekiame savų tikslų ir viskas todėl, kad norime būti laimingi, sveiki ir džiaugtis gyvenimu. Bet kodėl vieniems užsidega žalia šviesa, viskas sekasi, klostosi palankiai, o kitiems vis dega raudona? Kažko trūksta sėkmingai karjerai, vargina nesutarimai šeimoje, o ir sveikata šlubuoja. Kas lemia šias laimės dalybas? Likimas? Dievas? Atsitiktinumas? Mes patys, sako vidinės pusiausvyros atstatymo specialistas Romanas Goldrinas, dažnai vedantis seminarus Lietuvoje. Jei žmogus neina laimės ir džiaugsmo keliu, jis pasuka skausmo keliu. Ponas Goldrinas mano, kad tą kelią mes pasirenkame patys. Nereikėtų dejuoti, kad gyvename sunkiais laikais. Didelių problemų buvo ir prieš 2, ir prieš 500 metų. Vieni jas atlaikė, kiti ne. Taip ir dabar. Tik tas, kas gali būti savimi, gyvena pilną vertį, spalvingą gyvenimą, yra sveikas ir laimingas. Bet kyla klausimas, ar koks sveiko proto žmogus gali rinktis kitą variantą? Pasirodo, čia ir slypi problema. Jei nežinai, kas tu esi, ko tikrai nori iš gyvenimo, ir neprisiimi atsakomybės už tą gyvenimą, niekada negalėsi pajusti jo pilnatvės. O tai padaryti nėra lengva. Romanas Goldrinas pokalbių ir nesudėtingų fizinių pratimų dėka padeda žmonėms rasti atsakymus į svarbiausius klausimus, kurie glūdi mūsų pasąmonėje. Jis teigia, kad analitinis mąstymas tarsi juoda ir balta spalva, neturi jokių pustonių. Emocijos ir jausmai labai įvairūs, geriau nusakantys, ko iš ties norime. Tačiau mes, vakariečiai, juos dažnai ignoruojame, gyvendami taisyklių ir prisitaikymo pasaulyje. Kada aš prašau žmogų frazę, aš noriu žyti, aš noriu būti laimingas, aš noriu būti sveikas. Kai aš konsultuoju žmogų ir prašau atsakyti, ar nori jis būti laimingas ir sveikas, atsakymas vienareikšmiškai teigiamas. Bet kai tą klausimą užduodu atliekant tam tikrus kūno judesius, kūno kalba transliuoja visai ką kitą. Paprasčiausias pavyzdys – vaikai. Jie taip pat nori būti sveiki, bet jaučia, kad kai serga, jiems daugiau leidžiama, skiriama daugiau dėmesio, jų gailisi. Tuomet organizmas renkasi sirgti ir prasideda nesibaigiančios vaikiškos ligos. Ir suaugę išlaiko tas pačias kūno reakcijas. Jei žmogus turi eiti į darbą, kurio nekenčia, jo organizmas pradeda sirgti, silpnėja imunitetas, puola virusai. Tai pavyzdys, kai žmogus pats nesiryžta keisti savo darbo, bet organizmas pasąmoningai jam sudaro sąlygas į tą darbą neiti. Suserga. Kūno kalba – mūsų pasąmonės kalba. O ir šiaip mūsų visuomenėje truputį patogu būti nelaimingam. Gauni daugiau dėmesio, užuojautos, o jei tau viskas gerai, esi keistuolis, kiti ima pavydėti ir už kitų bėdas turi atsakyti. Bet net ir tiems, kas pasirenka nelaimėlio vaidmenį, galiausiai jis pradeda rimtai kenkti, prasideda ligos ir depresijos. Kad taip nenutiktų, reikia mokytis įsiklausyti į save. Ir tai daryti, kai kada net atmetant loginį mąstymą, nes jis paremtas pagal mus auginusių ir ugdžiusių žmonių patirtį ir pasaulėžiūrą. Kokie jie geri bebūtų, tai tik tų žmonių ketinimai ir požiūris. O žmogus turi žinoti, ko reikia būtent jam pačiam. Reikia įsiklausyti į save. Ir daugiau nei žodžius, bet į jausmus ir pojūčius. Taip daug paprasčiau ir lengviau. Если люди начнут больше все-таки доверять не своим словам, не мыслям, а чувствам, ощущениям, многие вещи будут проще, легче. O prakalbinti pasąmonę ponas Goldrinas siūlo per kūno kalbą, raumenų tonusą. Uždavus paprastus klausimus apie lūkesčius ir planus ir tuo metu atliekant visai nesudėtingus judesius, žmogus bando išgirsti tikruosius savo kūno poreikius ir gauti atsakymus. Pasak Romano Goldrino, raumenų tonusas, kuris rodo ir viso mūsų kūno balansą, niekuomet nemeluoja. Pamažu jausmai pradeda susikalbėti su intelektu. Šis kelias nėra paprastas, bet jei yra pasiryžimas ir atsakomybė, atrasti save galima. Tuomet galima gyventi ilgą, pilnavertį ir turtingą gyvenimą. Nes gyvenimas, pasak pono Goldrino, neturėtų būti kovos ringas.
Tačiau mes kovojame norėdami pasiekti įsivaizduojamą harmoniją. Bet gyvendami ne savo gyvenimą, kaunami su vėjo malūnais ir išnaudojame gyvybinius resursus. Репрессию практики, не теоретики. Работаю с конкретными проблемами, с конкретными людьми. Аж практикас. И та практика родо, кад ryškiausiai gyvenimas keičiasi tiems, kurie pasiryžta keistis. Dingsta ligos, krinta svoris, atsiranda nauji ryšiai ir darbai. Reikia tik nutraukti tas melagingas programas. Tuomet gyvenimas keičiasi savaime. Daugiau informacijos apie Romano Goldrino konsultacijas ir seminarus rasite internetinėje svetainėje www.vivapersona.lt.